Sveiki visi, 24 Volga, yra tokių niuansų elektroninių biški, bet plius minus daugmaž viskas veikia. Nu, kaip čia pasakius, vieną minutę veikia, kitą minutę neveikia. Nežinau, kas čia į ką reaguoja, ar čia nais spinelė reaguoja, ar kas, bet tarkim, posūkiai veikia, kitą sekundę neveikia. Tarkim, ilgos lempos. Patraukus gali pamargalinti, kokiu būdu jos įsijungia, nelabai suprantu. Gal kas žinot, čia yra knopkė tokia. Kaip suprantu, turėtų būti šita knopkė. O, neponiau, dabar veikia. Kas čia dabar? Dabar veikia, nors knopkė išjungta. Nereaguoja. Nu, o toks gličius. Tai veikia, tai neveikia, tai veikia, tai neveikia. Nu gerai, tarkim, ilgos veikia. Dabar pasižiūrim prieš rūkinės užsidegė čionais skydelę. Ir šildymas dalinis lango įjungiau, tas irgi veikia. Lemputė šiaip visos durų, galinių nėra. Galas, stopai, numeris, apšvietimas, viskas veikia. Kas čia? Čia veikia. O. Tas, toliau. Gabaritai prieš rūkinės viena tiktais. Nors lemputė gera. Aišku, gali būti kažkur gal žemė, gal kažkas tas. Tai va, bet ar gali būti, kad šiandien reaguoja nuo spinelės? Viskas. Tai veikia, tai neveikia. Ar tiesiog oksidavėsi saugikliai? Gal kas esat susidūrę su tokia problema? Dabar tik pamarkalinu, dabar galiu jungti, išjungti. Tai tipo dabar, kaip sustumtas pilnai, gali ilgas įjungti, išjungti. Jeigu per vieną ištraukiu, išjungia viską. Jeigu dar per vieną įjungiu, tada tik tais gali margalti. Ar čia taip teisingai, ar čia kažkas yra sumaišyta? Nors realiai prieš minutę laiko neveikia niekas. Tai va.